Valdas Ragudis, sveikas, Valdai. Sveikas, Elgi. Sveiki, gerbimi patronai, mes pradedame dar vieną laidą su Valdu Rakučiu ir ją sąlyginai pavadinsime abiejų tautų respubliką, LDK, 18 amžiui, antroji dalis. Pirmąją jūs nesunkiai rasit patronę, ten beje veikia tagų sistema, tai pagal tagus galit, mes jau seniai taguojam savo video. Nu tai... Ką, išgirsime apie Kosiušką šiandien daug? Tai dar iki Kosiušką. Taip. Tai pirmien. Šiaip yra toksai daiktas. Iškia, žmonės, kurie gyveno 18 amžiai ir maždaug apie 1772 metus įvyksta keletas svarbių lūžių. Tų lūžių dar yra truputėlį daugiau, bet 72 metais. Baro konfederacijos kovų pabaigoje, tai 1768-1772, jie staiga suprato, kad labai blogai. Tas padalinimas pirmasis jiems buvo šokas visai tai bendruomeniai. Ir jie tada suprato, kad čia kažkas negerai. Reiškia, kad reikia, nu, reikia pergalvot. Nes jie žaidžia žaidimus, daro prieš karalių, čia konfederacijos, rusų kariuomenė, reiškia, atrodo, kad niekas... Jo, o, nu, tai ten tie, tos konfederacijos visokios buvo jau praeitą kartą, apie tai kalbėjom. Bet 72 metais jos padalina. Ką tai reiškia padalina? Tai reiškia žmonės, kurie turėjo žemės, iš jų tą žemės paima. Be kompensacijų. Ir jie, reiškia, atsitraukė, vadinami, egzuliantai, reiškia, atsitraukė į Lietuvos vidų, tai, jeigu taip galima pasakyti, ten kokiuose žiežmariuose yra ten jų seimelis, ir jie ten sėdė, reiškia. Aš labai sušau, pirmasis padalymas, ką rusai pasėmė, kokie žemės? Rytų Baltarusija. Rytų Baltarusija. Smolenskas? Nu, Smolenskas Rusija ten jau buvo, jau ten buvo senai, tam... reiškia, bet čia dabartinės Baltarusijos rytinė dalis, tai akivaizdžiai, va taip nubraukė, reiškia. O Ukraina? Ta lygiai taip pat ir Ukrainoje. Rytinė. Nu jo, tai čia tik tiek, kad Ukrainai Lenkijos buvo. Pasitiksinau pat savo ir kai kuriems iš mūsų, kas gal to nežinojo. Jo, tai vienu žodžiu, čia tas buvo toksai daiktas, na ir tas procesas, reiškia, Rusai ir Prūsija, kurie ten dalinosi tam pirmajam padalinimą Austriją, kur prisijungia baigiamajam etape. Čia, kur jie nori, kad... Marija verkia ir kuo daugiau verkia, tuo daugiau pasiėmė. Jo, čia taip, nu, čia iš Austrijos pusės... Taip jie nusprendė, nes jų draugystė su rusais jiems davė pergalės prieš turkus. Mhm. Tai čia kaip ir aiškus interesas. Na ir vienu žodžiu, jie dabar nori, kad mes pripažintume šitą. Jiem neužtenka timti, jiem reikia, kad dar pripažintų. Nu ir toks vadinamas, reiškia, 73 metais susirenka, reiškia, Seimas. Na, aišku, kasgi nori rankas steptis tokiais dalykais. Pamatė, kad su Seimu nieko nebus ir tada tokia gera mintis. Tai gal delegacija kokia išskiriam su plačiai įsigaliojimais ir su ta delegacija susitars, o sekančiam Seime patvirtins. Tai va tas vadinamas delegacinis Seimas, tarsi labai ilgai truko, nuo 73-75. Poninskis ten toks maršalas buvo, jau, tą jau ten įtikino, tokį reiškia rado minkštesnį, sukalbamesnį, paperkamesnį. Na ir 75 metais reiškia, jie kaip ir pripažino tą padalinimą, įteisino. Mhm. Ir čia susidarė tokia labai įdomi istorija, įdomi situacija. Iškia, Stanislavas Augustas Poniatovskis, jis gavosi nuskriustas. Jisai kaip iš rusų pusę kariavo, pats buvo auka, o dabar iš jo atėmė valstybinę žemę. Na ir tarsi kompensacija už visą šitai, jam leido formuoti 30 tūkstančių kariuomenių. Prieš tai ten buvo gerokai mažiau, apie 18, 24 tūkstančiai, kaip skaičiuosi, reiškiasi, o čia iki 30 tūkstančių didinimas toksai. Čia parabė. Per Lietuvą ir Lenkiją. Jo. Nu ir kaip ir jisai nuo 18 realiai buvo čia. Tai 30. Nu tai čia kaip ir dabar puolė. Nu ir ką, puolė jie čia daryti, reformuoti, kurti. Pinigų tai nėra. Valstybė tai sumažėjo, pajamos tai krito. Nebėra pinigų. Ir iš vis Baro konfederacijos metais vis tik truko 4 metai. Tai kai kurie regionai smarkiai nukentėjo. Mokesčių nesumokėta, įsiskolinimai visiems. Na, žodžiu, toks labai sunkus, aš taip pagirių laiką, sakyčiau. Labai toks negeras laikas. Bet tuo pačiu metu Stanislavas Augustas Poniatovskis, jisai, čia toks buvo kaip ir tauta prieš jį sukylo, viskas čia negerai, bet jis pajuto, kad čia atsiranda jam šansas ir jisai pradeda bendradarbiauti su rusais arba tęsia tą bendradarbiavimą toliau, iš esmės norėdamas tą kraštą atstatyti per bendradarbiavimą su Rusija.